Paryžiaus Saint-Germain'o komanda šiame sezone ir toliau nesustabdoma. Trenerio Unai'o Emerio auklėtiniai įrodinėja savo galę tiek UEFA Čempionų lygos turnyre, tiek šalies pirmenybėse. Šį kartą į Prancūzijos sostinę atvyksta kol kas tragiškai rungtyniaujantį Lilio ekipą. Ar pavyks svečiams, neseniai pakeitusiems savo vyriausiąjį trenerį, rimčiau pasipriešinti vienvaldžiams čempionato lyderiams? Šeštadienį 18 val. Paryžiaus Saint-Germain'as prieš Lilį tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.